Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Grojant šią melodiją bus labai svarbu tabulatūrai skaičiukai tiesiog matyti akordus. Taigi prasideda. Ir paskui man da 3 penketukai. Tai aišku, kad mes turim akordą. Na, čia yra AM akordas. Šitą taktų laiką akordą jam. Nepaleidžiu pirmo piršto. Ketvirtas. Ir dabar sekantis akordas. Šitą vietą viena sunkiausia. Ne, už tai pasimokite skirai, reiškia. Vienas ir du. Viens, du. Viens, du. Ir mažiukas pirštas nebūna paklusnus. Pirmiausia, kad susijungtų. Ir tada jau gali vyjungti. Akordas, kitas, irgi pirštus laikom, pakeliam tik tuos, kurie būtini, kad išgauti garsą reikiamą. Matot, aš palieku šitą, mažiuką pakeliu šitam takte ir pridedu. Ir dabar grįžtų į pirmą poziciją, ne, komponimentas tyliai grojam. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Ir vėl melodija. Vėl tas pats akordas. Ir dabar išlieka tas pats akordas. Jau nekeičiam į prieš tai buvusi. Ir dabar mums reikės akordo DM. Pirmoje pozicijoje iš šito AM akordo. Ir jie labai gražiai jungiasi per antrą stygą. Ir tada trečių pirštų statau, jau ruošiu, kad yra komponimentas. Irgi viena sudėtingesnių vietų. Visą akordą laikau. Ir dabar vėl einam į sekantį akordą. Laikau, mažiukų pirštų statau, kad jau tam skirsti ir slenku į akordą, susistatau, laikau, yra komponimentas tyliai, vėl prasidėjo melodija, laikau, čia truputį reiks įskėsti, nes pirmų pirštų nestandartiškai, ne, jau į ketvirtą poziciją, pasiek, ir vėl penktam skirsnio akordas. Grįžtam į pirmą poziciją, AM6 akordas, jis panašus kaip DM, tik šitie du pirštai matot skirtingai, ne, pasikeičia. Pirmas pirštas ant antrojo stygos, o trečias ant pirmos. Buvo vienas stygas tarp. Ir dabar bare pirmam pozicijoj, vėlgi su vienu pirštu visus vienetukus prispaudžiu. Neturim pakelti piršto, palikti ant lena dosam, tram skirsti trečio stygą. Ir tyliai pridedama komponimentą. Antra dalis prasideda vėlgi, penktam skirsti 3. Bet čia reikia biškiuką gudriau, kadangi paskui eina pas mus G akordas ir tada galbūt labai didelis šuolis. Tai siūlyčiau palikti trečią pirštą ir penktam skirsti su 3 pirštais. Ir tada aš pakeliu pirmus du, slenku su trečiu pirštu ir atsirandu G akordę. Laikau akompanimentas. Vėlgi trečiu važiuoju 7. Ir statau C akordą. Dabar laikau, pristatau mažiuką pirštą šitam skirsnį. Ir dabar turiu akordą B. Aš galiu imti B-bemolį tiksliau akordą, galiu imti taip, arba man patogiau kartais vietoj 3 pirštų, kad neįsitemtų, spausiu 3 pirštų visas 3 stygas. Ir dabar viena sunkesnių vietų vėlgi,
kadangi reikia laikyti antram skirsnį sinatant bent tos stygos ir grom melodinės na ir va čia įskaičiam net mažiukų pirštų pasiekėm ketvirtam ir tada laisvos stygos. Sujungsit. Štai prisiminkit pagrindinius akordus. Vienas bus, kitas, DM, AM6, F, B bemolis ir E. Šitų akordų pagrindu yra parašyta šita melodija. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jekelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt.